stovyklą su Chainsmokeriais. Labas rytas. Tai aš buvau toks aktyvus paauglys, paauglystėj, vaikystėj, toks mėgstantis pamaištaut. Ir taip gavosi, kad ir atradau kitokį, kad galima kitaip leisti laiką, kitokį gyvenimo būdą. Tai būdavo, aš nevegdavau alkoholio, rūkiau cigaretės, vartojau įvairias medžiagas. O čia atradus tokį naują aplinką, tada man buvo visiškai nepažįstama aplinka, nepažįstami tokie žmonės, kad kažkaip kitaip galima leisti laiką. Tas labiau užkabino, kai aš tą atradau. Aš papuoliu tokią stovyklą prieš kiek metų. Jau nežinau, prieš kokius 9 metus gal. Papuoliu stovyklą kaip dalyvis. Tai buvo tokia jaunimo stovykla, mes irgi tave darom Laisvės kodas jaunimo stovykla. Ir toj stovykloj man taip gerokai pakeitė požiūrį į daugelį dalykų. Po to stovyklą aš važiavau į kitą stovyklą. Ir taip gavosi, taip aš įžengiau tą tokią sveikos gyvensinos kelią. Ir pradėjau to domėtis, pradėjau kažkokių tokių draugų, atsirado daugiau. Pradėjau tos sveikolių sąjungus savanoriauti įvairiose stovyklose, renginiuose kitose. Ir taip paskui pradėjau, gavau darbą sveikolių sąjungoje, dirbti pradėjau organizuotos renginius, jau ne tik savanoriauti. Ir paskui buvau išrinktas prezidentas. Tai tokia, jeigu trumpai ilga istorija, tai taip. Dauguma mano amžiaus sveikuolių atsidūrė prispausti lygų ir bėdų. Aš to pasigirti negaliu ir džiaugiuosi galbūt, kad negaliu pasigirti. Aš buvau sportininkė, baigus kūno kultūros institutą. Man kaip ir nieko nereikėjo, atrodo, bet pamačius tuos sveikuolius, kurie kažkokie tai kitokie, sužadino mane žingeidumą, na ir norėjosi kažko tai daugiau. Kažko tai daugiau, iš tikrųjų turbūt ateina kiekvienam tas toksai metas ir laikas, kai tu turi susivokti savyje ir užduoti įprastinius klausimus, kam tu aplamai šitoje žemėje esi ir dėl ko tu čia esi ir ką tu čia veiki ir ką tu paliksi po to kažką tai. Tai vat visą tai, tuos klausimus aš be abejo radau ir atsakymus radau būtent savo sveikuolių sąjungoje ir mano gyvenimas tapo žymiai turingesnis, spalvingesnis ir aš nejaučiu savo metų, kol nepažiūri į veidrodį. Kai man buvo gyvenime toksai lūžio periodas, kai aš turėjau tiesiog darbas paliko mane, neįstojau doktorantūrą, viskas kažkaip klostėsi, neaišku kaip, čia ne taip, kaip aš planuoju. Aš atsidūriau tiesiog sveikuolių sąjungos suvažiavime, visiškai netikėtai, nepažinodama ne vieno žmogaus. Ne vieno, išskyrus klubo vadovę mūsų ir dar mūsų porą žmonių iš klubo. Ir ten buvo suvažiavę apie 100 žmonių ir aš pasakiau, kad man įdomi šitą veiklą, aš noriu prisidėti prie jos ir mane išrinko į valdybą. Ir nuo to laiko aš jau, žodžiu, tos veiklos neapleidau ir puostelėjau ir vyščiau. Balsuokit už kokią nors spalvą, kokios mes ieškom. Tik ne žalia. Raudona, jos nedaug, geltonus labai daug. Raudona. Viskas pasikeitė. Mano giminiai, mano šeimoj, mano sesės šeimoj, mano tėvų šeimoj, viskas keičiasi tik į gerą, nes tu bendrauju su šviesiais žmonėm ir atrandi labai daug svarbių dalykų, kurie veikia, norint būti laimingu. Yra daug visokių teorijų, kaip būti laimingu, o čia yra tos praktikos ir ta veikla, kuri tiesiog tave daro laimingu. Be abejo, kad ištakos pačios pirmos ištakos tai yra iš mūsų korifėjų, tai Šalkauskio, Vidūno. Na ir šias idėjas toliau plėtojo jau mūsų amžinatilsi tikrai Šviesuolis Girčius. Ir paskui matyt numatė labai puikiai, jis numatė, kad puikus
vedlys ir tikrai tų idėjų toliau platintojas bus mūsų buvęs dabartinis garbės prezidentas Dainius Kepenis, kuris ir užkūrė tą visą sveikuolišką puikią bangą. Na ir be abejo, buvo galbūt laikas, kada žmonės galvojo, kad kas tai yra sveikuolis, kas sveikuolis tai maudosi šaltoj jūroj, vandenį ir nevalgo mėsos. Tai buvo toks pagrindinis, atrodantis turbūt gąsdinančiai tas sveikuolio apibrėžimas. Na, bet to kaip toliau pamatėm ir parodėm žmonėm, kad toli gražu ne, kad žiūrim žymiai plačiau. Mūsų yra tokia misija, tai kad būtumėm vartai visiems ieškantiems sveikos gyvensinos, kad jeigu žmogus norėtų, bet pradėtų jam kirbėti mintyt, kad vat, kažko norėčiau daugiau, norėčiau kažkokio, tai kažką sužinoti apie sveiką gyvensiną, gali kreiptis Lietuvos sveikuolių sąjungą ir mes suteiksim žinias, pakviesim į kažkokį renginį, į stovyklą, į kažkokį tai renginį, tai vat, tą ir darom. Tai mes organizuojam tos renginius, organizuojam stovyklas, kurios mokino, kaip sveikai gyventi. Turbūt mūsų misija ir užduotis, kad žmogus susidarytų galbūt savo modulį ir suvoktų, kad vėlgi tiek maistas, tiek fizinis aktyvumas, tiek dvasinis savęs tobulėjimas, kad socialiniai santykiai mūsų ypatingai su artimaisiais būtų pakankamai, nebūtų įtemti, ko tikrai šiame laike netrūksta. Tai vat, jeigu taip viskas sudėjus, tai matom, kad mūsų sveikuoliškas vat, tas gyvenimas ir tai, ką mes skelbiam savo idėjas, iš tikrųjų jos sėja tikrai gerą grūdą ir rezultatai matosi. Dabar darom apie šešias stovyklas per metus, tokias, kur jau atvažiuoja visai savaitėjai. Visi, kurie gyveni kiekvieną dieną programa, mankšta, paskaitos įvairios, sveikas maistas. Yra senjorų stovykla, senukus pagerbėm, jie susitinka visi, ten jis dūksta. Tikrai labai labai smagios stovyklos būna, kai tie susirinka senukai. Atrodo, kad neįdomu turėtų būti, bet iš tikrųjų tai labai smagu, kai tie seni žmonės, jie labai labai moka linksmintis. Jaunimo stovykla. Tai viena iš mano mėgstamiausių yra jaunimo stovykla Laisvės kodas. Tai ten susirenka 100 žmonių, 100 jaunuolių ir mes irgi visą savaitę tūsinamės. Smagiai tūsinamės su tokiais pamokymais, su tokiais gyvenimiškais patyrimais, savo patirtim dalinamės įvairios irgi mankštos, maudinės, maistas. Sužino tai, ko nesužino mokykloje, ko tėvai dažnai nepapasako, neparodo. Kita stovykla yra laukinė stovykla, tai kai visą savaitę mes nebūnam tokiose prabangiose nameliuose, mes keliaujam po miškus, visą savaitę mes būnam be palapinių miškuose. Tai statymės pastogės iš to, ką randam, kiekvieną naktį vis kitoje vietoje nakvojam. Tai plaukiam su laivais, su baidarėm, žygiuojam su kuprinėm, kažkur tai įsikuriam, pasistatom, kuriam laužus, maistas tik ant laužų, daug maisto iš ūkininkų gaunam. Iš miško renkam grybų, suogas, tai tokia visiškai laukinė stovykla. Irgi, aišku, su maudinėmis, su mankštomis iš ryto. Kviečiu mamas ir tėčius, išleiskit savo atžalas, leiskit jiems pasijusti suaugusiais, leiskite jiems išmokti ir suprasti, kad svogūną, kaip jį nulupti, kaip jį supjaustyti, kaip išsivirti sriubos, kaip aplamai išlikti. Ten mes išlikimo žygiai reikia tikrai trupučiuką ištvermės ir valios, ugdom ir vyriškumą. Be abejo, ir moterims irgi reikia tokios, kaip sako, turėti išlaikyti, išbūti gamtoje, išgyventi. Tai šitam laike, kai vis komfortas aplinkui tvyro, kai mes visur ieškom patogumų, tai šitoj sferoj mes atsidurėm visai kitoj kaip ir laiko zonai. O aš tai batų antrų tai nepasiemiu. Dabar mes šią dieną esam regėjimo stiprinimo stovykloje. Čia yra pagal Beico metodą stiprinamos akis, atstatomos akis. Yra irgi labai daug sėkmės istorijų, kur žmonės atsikrato akinių, tiesiog jie meta akinius ir pradeda gerai matyti. Tai čia yra, man tai yra sunkiai suvokiama, nes aš pats gerai matau, aš tu nesuprantu žmonių, kurie blogai mato, bet iš tikrųjų, kai pagalvoja, tai wow, kai žmogus gali pradėti vėl gerai matyti, pradeda pastebėti kažkokias smulkės detalės, pamato vabaliukų žolėjai, tai labai toks irgi smagus, jautrus dalykas, kai žmogus manęs praregė. Kai aš 2015 metais padariau šitas pratybas su savo mokytais, aš supratau, kad iki to gyvenimo aš nemačiau nieko.
Tai šita stovykla gimė iš savigailos mano asmeninės, nes aš nešiojau akinius, kurių minusas buvo minus 7. Ir vat, kaip sakiau, kad man mokytojai pasakė, kad yra pratimų ir praktikų ir aš sugebėjau nusimti akinius ir 8 metus visiškai gyvenu be akinių, vairuoju naktį dieną nepažįstamoj vietovėj. Tikrai gerai jaučiuosi, bet kai aš supratau, kaip aš gerai jaučiuosi ir kad aš galiu gyventi be akinių, mane apėmė savigrūžą, savigailą ir nežinau dar kokie prastos, nu, jausmai neprastos, bet kad niekas apie tai Lietuvoje nešneka ir nepasako ypač vaikams, nes man akinius uždėjo būnant paaugliai. Ja, tai man buvo katastrofa, bet nu, visi sakė, kad reikia nešioti, tu nežinai ir nešioji. Tai niekas vaikams to nepasako, tai aš galvoju, kad būtinai reikia tą daryti, galvojau taip. Ta mintis man kirbėjo kokius 3 metus, galvoju, nes nu, aš nieko nežinau, čia aš tik tai viena tokia, ką čia dabar papasakosi, parodysi. Bet mes jau organizavom va tokias stovyklas ir sugalvom, kad prie tokių sveikatingumo stovyklų pridėsim tiesiog regėjimo gerinimo pratybas ir pažiūrėsim, kas gausis, kaip tai atrodys. Ir va pirmoji stovykloje 4 dieną mergaitė nustojo žvairuoti, nešiojus akinius 8 metus žvairumą koreguojančius. Nu, ir tai buvo mum tikrai ženklas, kad mes tai darome gerai, teisingai ir kad reikia tai tęsti toliau. Ir jau dabar yra tikrai, nesuskaičiuosiu tų istorijų ant rankos pirštų, kiek vaikų neužsidėjo akinių ir jų regėjimas pagerėjo, ir kiek vaikų suprastų regėjimo susitvarkė jį taip, kad jiems akinių nešioti nereikia. Tai va, čia visa ta stovykla yra apie tai, kas yra mūsų kūnas, kas mes esame, kas yra mūsų regėjimas. Ir jeigu mes imamės atsakomybės už savo kūną patys, tai galima labai daug padaryti patiems. Aš čia atsidūriau prieš 4 metus, kai nusprendžiau atsivežti savo dukrą į regėjimų stovyklą. Tai buvo pati pirma regėjimų stovykla Sveikuolių sąjungos organizuojama. Ir kažkaip gavosi taip, kad aš susiskambinau su Sigita, paprašiau, pasidomėjau apie stovyklą, pasakiau, kad mano mergaitė turi regėjimo problemų. Mes nusprendėm atvažiuoti. Ir tuomet mūsų kalboje taip gimė, kad ji mane pakvietė į virtuvę gaminti, nes aš tiesiog šiaip vegetarišką mitybą propaguoju, labai to domiuosi. Tai va taip, prieš 4 metus ir patekau. Ir mano mergaitė, jos čia buvo pati pirma sėkmės istorija šitose stovyklose, kadangi jinai nuo pat gimimo žvairavo. Ir jau, jeigu neklystu, 4 dieną, jos žvairumas tiesiog dingo. Kaip mes ten visi, paskui bandė, visi eina ir žiūri, ar jinai žvairuo, ar jinai tikrai nežvairavo. Ir šiai dienai irgi mes to žvairumo nepastebim. Tai va čia buvo tokia sėkmės istorija ir aš likau Sveikuolių sąjungoje kaip virėja virtuvėje, bet mūsų visa šeima čia tiko ir dabar vaikai dalyvauja įvairios ir jaunimo stovyklose, ir šeimų stovyklose. Tai tiesiog, ko mes susiję, čia kaip ir mūsų šeima, antra šeima, čia visi savi. Šiandien atsikėlėm ryte, 6:30 pradėjo mankštą, padarė mankštą, įsimaudėm ežere dar padarėm mankštų pratimų visokių, tai paskui jėjom, darėm regėjimo praktikas, pusryčiavom, dabar turim paskaitą, turim žaliavimą, yra irgi paskirstytos grupės, yra suaugę, yra jaunimas ir vaikai, nes jų tempai skiriasi, pomėgiai skiriasi, tai yra atskiros programos jaunimui ir suaugusiems. Ir visą dieną leidžiam su kažkokiam veiklom, visą laiką yra ką veikti, nebus taip, kad o, čia kažkaip nėra ką veikti. Visą laiką yra programa, kur tu gali eiti, eini žaliauja, eini kažkokią paskaitą, sužinai kažkokių tai žinių, eini žais tinklį, eini baliojant tinklį, į žygius, verdam maistą ant laužo. Tai yra tokios daug veiklos, kuri tavo įsuka į tą sveiką gyvensiną, tu susipažįsti su žmonėmis, susirandi draugų. Thank you.
mano buvo persilaužimas tame, kad mes nuėjom su jai spektaklį ir jinai nepažino savo šokių mokytojus. Tai aš jai pakėliau akinukus ir aš jai sakau, pažiūrėk, Patricija, tu dabar matai savo šokių mokytoją. Jinai sako, nu jo, sako, aš dabar matau. Ir aš tada nuėmiau akinukus ir galvoju, tai kaip jinai turi visą laiką gyventi ir matyti viską per rūką. Turbūt kokius 2 mėnesius rinkausi informaciją, bendravau su Sigita, ką, kaip padaryti ir kaip galėčiau padėti jai. Ir tokiu būdu atsidūrėme čia, atsidūrėme stovyklose ir dabar padedu kitom mamom. Kaip sakykim, žaidimo forma būtų galima padėti vaikams, nes tokiem vaikam iš tikrųjų yra labai sudėtinga ir labai sunku. Jų atsisėdus nepriversi daryti pratimų. Ir šios stovyklos mano tikslas, kad viskas vyktų žaidimų forma ir pagelbėti jų akytėm. Tai mes, vat, sakykim, šiandien su vaikais, su mergaitėm ėjome į princesių žygį. Rinkome gėlytes skirtingų spalvų, geltonas, fioletinės, mėlynas, baltas, rūšiavome pagal rūšis, paskui grįžome, darėmės arbatėlę, paskui darėmės princesių vonę. Į princesių vonę prisidėjome taip pat įvairių gėlyčių, akmenukų, juos rinkome, dėliojome pagal rūšį, pagal spalvą. Tai tokiu principu aš ir dirbu su Patricija ir mes šiai dienai turime, sakyčiau, puikius rezultatus. Anksčiau, žinau, gal aš labai pergyvendavau, kokie tie politikai neteisingi ir korumpuoti, važinėjau į Seimą, stebėjau, kaip jie ten tuos įstatymus priiminėja, kokie žalčiai. Ir kaip visa tai bjauriai yra daroma, kaip alkoholio tabako verslas naudoja visiškai tokias priemonės, proto nesuvokiamas, kad pakabintų tą jaunimą, padarytų savo vartotojais. Taip aš anksčiau pergyvendavau, kad sveikatingumo čia nėra, čia visi, žinai, tik tai žlugdo, tik tai stengiasi, kad visi gertų ir rūkytų. O dabar aš gal žiūriu kitaip, mano aplinkoje vartojančio alkoholio neliko, aš nepakliūnu į jokius vakarėlius. Mano ratas yra mano šitas sveikuolių šeima, sveikuolių sąjungos žmonės yra mano šeima. Aš nebematau gal to ir aš man atrodo, ką tenai dar geria? O Dieve, kaip baisu, nu nieko, ateis laikas, ten irgi pasikeis. Aš matau, kad Lietuvoje labai viskas pozityviai keičiasi, viskas labai juda, ta tokia sveikos gyvensinos linkme atsiranda daug tokių ir stovyklų daugėja, ir visokių tai festivalių, renginių daugėja. Žmonės pradeda tiesiog geriau gyventi, jie pradeda ieškot, kaip tą savo sveikatą prižiūrėti. Ne, kad ten čia prisilinksmint ir paskui kažkaip tai ten negalvot apie tą ateitį, bet žmonės, aš tikrai labai pastebim tą, kad žmonės kuo toliau, tuo labiau galvoja apie save, apie savo sveikatą, apie ateitį ir tą tokį investavimą į save jau dabar, kad nereiktų kažkada vėliau gydyti savo tas ligas, taisyti. Tu gali užkirsti tam kelią tiesiog gyvendamas sveikai ir tu gyvensi laimingai, tu gyvensi irgi čia, nėra svarbu, kiek tu metų nugyvensi, bet kaip tu jas gyvensi, kaip tu leisi tą laiką. Ar tu atsikelsi ryte ir tau bus sunku, tu visas toks būsi pavargęs, toks visas kažkoks tai sunkus. Ar tu atsikelsi, tu padarysi mankštą, iššoksi ežerą, tu būsi jau žvalus 6 ryto, tu galėsi jau veikti bet ką. Tai ta kokybė, labai manau, labai svarbu yra kokybė. Tai tas kontekstas Lietuvos, tai manau, kad labai visi žmonės pradeda kažkaip kokybiškiau gyventi. Jie ieško kažkokių labiau prasmės dalykose įvairiuose. Kiek jūs stovyklų darėt prieš 10 metų ir kiek daro dabar? Mes prieš 10 darėm metų vieną, dabar darom 7, žmonės netelpa. Reiškia, žmonių skaičius auga, kažkam reikia daugiau. O tai čia tik tai mes, o kur visi kiti? Tai tikrai susidomėjimas auga ir aš labai dėl to džiaugiuosi. Aišku, aš jaučiuosi kaip sąjungos vardu, jaučiuosi, kad mes labai stipriai prisidėjom prie to.
Mane labai įkvėpia pokyčiai, kuriuos aš matau kitose žmonėse. Aš matau, kaip pasikeičia žmogus po savaitės. Kiek istorijų aš esu, prie kiek istorijų aš esu prisilietus, tai aš tiesiog negaliu to nedaryti, negaliu taip negyventi, nes tai atneša svaiginančius pokyčius ir tavo kiekviena diena yra kažkokia, kiekviena minutė yra beprotiškai laiminga, nes tu sutinki, atvažiuoja žmonės netikintis, nesuprantantis, nelaimingi, akis jų apsiblausia, o po savaitės išvažiuoja laimingi, rašo tokius laiškus, po metų tu gauni laišką, kaip viskas pasikeitė, kaip viskas susidėliojo, kaip jis atsikratė akinių, kaip jam nereikėjo operacijų, kaip jis išlipo. Nu, tu, žinai, ir net ir jau vyrai, kurie pasikeičia, tai buvo toks, nu, suvargęs, lieknas, be raumenų vaikinas, ir tu po metų jį pamatai tokį, žinai, susiradusi gražią merginą, tokį tapusi tikrų vyrų. Nu, tai tavęs negali neįkvėpti, tu supranti, ką tu organizuoji ir ką tu darai. Turim labai tokią jau gilią istoriją, yra daug tų tokių sveikuolių senų, kurie jau dalina savo patirtim, skleidžia. Tai vat kaip ir mūsų viceprezidentė Lukrecija, tai yra tokie žmonės, kurie yra pavyzdžiai, kuriais tu jas matai, tu gali svajoti toksai būti senukas. Tai jiems yra 60, 70, 80 metų ir jie yra aktyvūs, jie važinėja dviračių, jie maudosi žiemą, vasarą, jie linksmi, jie geros nuotaikos. Tai tai yra būtent manas meškas, tai yra tie pavyzdžiai, kuriais toks aš norėčiau būti senas žmogus. Tai vat aš manau, kad sekti jų pėdomis, tai ką jie daro, tai kažką jie gerai daro. Nes yra juk tokių senukų, kuriems tenais, net nereik senukų, yra 50-60 metų žmogus, kuris jau, jisai jau kalba, kad oi, čia man jau 50, aš jau čia negaliu nieko daryti, man jau čia, oi, sulauksiu mano amžiaus, jisai jau tenais visas girgždantis, toksai sunkiai juda. Man atrodo nesąmonė, kai aš matau tuos 80 metus, kurie juokiasi, kurie dar greitesni ir smagesni už jaunų žmonės, tai man va tie yra pavyzdžiai, tai aš ir stengiuosi, man tas labiausiai motyvuoja turbūt, va, gyventi tuo, tų žmonių pavyzdžių. Nieko vertingesnio ir brangesnio už sveikatą mes tikrai neturim. Jokie turtai, jokios brangenybės, jokie namai ir mašinos neatstos, jeigu tu sveikatos neturi. Bet jeigu tu suvoksi, ką tu gali savo padaryti, o padaryti tikrai gali be galo daug, ir gyvensis, laikysis tam tikrų kanonų, trupučiuką jausi gamtos dėsnius ir jų nepažeidinėsi, tavo gyvenimas eis labai gražiai ir tu tikrai galėsi džiaugtis. O mes šiaip taip skubam gyvenime, kad pakelį daug ką praleidžiam pro pirštus, prabėga kaip greitai važiuojantis traukinys. Štai čia mes ir stengiamės sulėtinti gyvenimą ir skubėti be galo lėtai. Ir tada atsiveria visai kiti vaizdai, pamatom daug ką žymiai prangesnio, esmingesnio, smagesnio.